nepanašu į Batumį, bet tai yra Batumį. 7-8 laipsniai tikriausiai rytas. Vakar grupėje vienoje, reiškia, postą įdėjo, palauk. Jo, įdėjau postą, kad galima uždirbti 10% garantuotai gražos per metus. Ir ten žmonės pradėjo rašyti, čia ir iš tikrųjų labai daug pasakoti, bet trumpai aš papasakosiu taip. Tai yra kelios strategijos. Viena yra tiesiog nupirkti būtą gerame name, ten kur gerai nuomojasi, ta prasme, žinau kur. Yra 3 metų statistika su skaičiais, 7,5–8% ir dirba jūsų būtas. Antra strategija, tai Batumyje yra toks projektas, kurio nėra Lietuvoje tikrai. Buvo draugas brokeris iš Vilniaus atvažiavęs, mes važiavom, žiūrėjom, tai toliau, sako, geras, bet pas mus nėra, sako, labai sunku bus žmonėm paaiškinti, kas tai yra. Bet ten moka 10% garantuotų rojai. Ir trečia pozicija ar strategija, tai būtų, reiškia, sudarome pulą ir aš esu senajame Batumyje, čia statybos yra labai limituotos, aišku, čia ir aukščiai ne tie, kur visi žino Batumį pagal tą Hordisitį ir taip toliau, bet ir pagal žemės, čia nėra žemės pardavimui ir tai sukuria tokia kaip limituota rinka, sakykime. Ir ten, reiškia, čia yra toks projektas, kur galima nupirkti likusius būtus, o namas yra 30 būtų, visą namas yra toks klubinės, ir ten vyko, man atrodo, ar 11 ar 13 būtų pardavimą. Galima didmeną nupirkti už gerą kainą ir tada jau pats vystytojas ir mes irgi pardavinėsim už didesnę kainą ir per metus, ir kainos čia yra didesnės, ta prasme, negu mes nupirksim rinkoje. Ir per metus, jeigu sugebėsim parduoti visus būtus, tai jūs uždirbsite, mes skaičiavom taip realiai, be visokių ten aukso kalnų, apie 35%. Bet daug dievė, bus geriau, bus gerai, bet jeigu ne, tai ne. 35 yra labai super gerai, jūs puikiai žinote. Tai va, tokie dalykai. Apie kiekvieną aš paskui vėliau papasakosiu trumpiau, ne trumpiau, bet detaliau ir ilgiau tikriausiai. Bet štai tokios naujienos iš Batumio. Sekite mano kanalą, čia labai daug postinsiu įdomių dalykų. Čia ir rinka faina, ir aš matau, kad labai daug užsieniečių atvažiuoja. Dabar yra iš Vokietijos klientas, iš Danijos. Ir tai nėra vienintelis atvejis. Ta prasme, ir aš pats čia atvažiavau gyventi. Tai sekite, skambinkit, rašykit, padėsiu, ką galėsiu.